Atėjo tas metas, kai Šiauliuose reikia laikytis ten. Gruodžio 21 dieną, šeštadienį, laikykitės ten su Andriumi Tapinu Šiaulių arenoje. Apžvelgsime viską, kas buvo rimto, blogo, keisto, neįprasto ir skausmingai beviltiško. Gerą muziką užtikrins Vidas Bareikis, Giedrė, Bix ir Mood Sellers. Gruodžio 21 dieną, Šiaulių arenoje. Bilietus platina Ticketmarket. Labas vakaras, Kėdainiai, labas vakaras Laisvės televizijos žiūrovai. Dar vienas sekmadienis ir laikykitės ten įžengę į paskutiniųjų gruodžio dienų karšlygį. Ir aš dar kartą primenu, jog 21 dieną, 19 valandą, visi Laisvės televizijos draugai yra laukiami smagiausioje metų apžvalgoje ir mūsų naujametiniame šou Šiaulių arenoje. Bilietai Ticketmarket, nuorodą rasite laidos aprašyme, o kas neteis, tas Narkevičius. Pažiūrėkime, kas šią savaitę įvyko valstybėje, kurios kūno temperatūra jau keletą mėnesių nekrenta žemiau 38,5, bet jį kategoriškai atsisako įti pas daktarą, aiškindama, kad išsigulėsiu ir praeis. Guli visa šlapia, tai karšta, tai šalta, dantimis kalena mūsų valstybė, bet nieko sako praeis. O dar, Netflix pareiškia, kad Vilniuje filmuos naują serialo Stranger Things sezoną. Tai aš galvoju, pigiai prasisuks. Pastatei kameras, nukreipia į Seimą ir viskas. Nieko daugiau. Ir turi keistesnius dalykus. Arba į kitas mūsų instancijas. Pavyzdžiui, šią savaitę generalinis Lietuvos prokuroras padavė į teismą Lietuvą. Dėl senų neapmokėtų dalykų dar tada, kai jis dirbo Ukmergėje, bet vis tiek įsiklausykit. Generalinis prokuroras Lietuvą į teismą. Nu, keistesni dalykai tikrai. O šiaip, biudžetas, biudžeto, biudžeta, džeta, džeta, džeta visą savaitę aidėjo koridoriuose. Tačiau aidas pasiekdavo kultūros komiteto pirmininko kabinetą ir kažkaip išsikreipdavo, virsdamas marazmą. Ramūnas šią savaitę kalbėjo. Oi, kaip jis kalbėjo. Jis kalbėjo kaip Jimas Keris filme Melagi, Melagi. Praktiškai antra filmo dalis gavus. Na, pirmas pasisakymas. Ramūnas sako, Narkevičiaus skandalą sukurstė Rokas Masiulis. Esu įsitikinęs, sakė Karbauskis. Po to patikslino, kad neturi įrodymų, nesiruošia įrodinėti, čia nėra kaltinimų ir čia yra tik jo nuomonė. Man pavyzdžiui atrodo, kad Karbauskis kankina Lietuvą, nes mums jau visiems skauda širdį žiūrint į šitą murkdymąsi mėšlį. Pagal Baudžiaką, tas, kas vykdydamas valstybės politiką sukėlė asmenių didelės kančias iki 5 metų. Visai Lietuvai skauda, Ramūnai. Bet aš nesiruošiu šito įrodinėti, čia ne kaltinimas, čia yra tik mano nuomonė. Antras pasisakymas. Kolegų iš LRT paklaustas, kodėl jo, kaip kultūros komiteto pirmininko, nesimato nei viename kultūros renginyje, Karbauskis sakė, kad labai daug dirba. Niekas tiek nedirba dėl Lietuvos, kiek jis. Gal tik Skvernelis, bet jis net laikė ir susirgo vėžių iš nervų, o jo Karbauskio organizmas kitoks ir jis nesusirgo. Čia yra tiksli jo citata. Nu, todėl ir sako, saugosi Ramūnas, neina į lietuviškos kultūros renginius, nes nu jie vėžių varo. O jeigu rimtai, nuėmus juodą humorą, būkim sąžiningi, vienintelis, kuris nuolat traukia premjero ligos argumentą, yra būtent jo geriausias draugas Ramūnas. Ir apsaugok mane nuo tokių draugų dieve, nuo priešų aš jau kaip nors pats apsisaugosiu. Dar pasakė, kad per gimtadienį buvo namie. Ir vieną kartą per metus galima praleisti posėdį be priežasties. Ir dar pridūrė, kad jo gimtadienio dovana bus priimtas biudžetas. Aš tik primenu, kad kai Kirkilas kūrė socbebrų partiją, tai jie sakė, kad čia yra dovana Lietuvai. Nu, tai jie galėjo tą partiją Karbauskiui padovanoti ir būtume mes kažkaip apsėję be savo dalyvavimo. Ketvirtas pasisakymas. Pasiruošus naujausiems reitingams, kur valstiečiai jau turi vos 7% palaikymo, Karbauskis sakė, kad jis turi savo reitingus ir jie yra kitokie. Bet nepaaiškino, nei kas užsakinėjo, nei kas atliko apklausas. Liaudiškai tariant, ištraukė skaičius iš subinės. Žinot, čia tas pats, kai paliktų tave mergina, bet tu toliau eitum ir aiškintum visiems draugams, kad pagal tavo skaičius viskas su jumis tvarkoj ir nėra buvę geriau. Bet, žinot, Seime kaip ir gamtoje yra balansas. Vieni kalba ir daug, kiti tyli arba šiaip snūduriuoja. Tačiau bet kada gali išbėgti į aikštelę. Taip nutiko konservatorių lyderiui Gabrieliui Landsbergiui, kurį šią savaitę užfiksavo kolegų iš Info TV kameros. Prie rinkimų kartelės mažinimo klausimo Seimas greičiausiai grįš kitą savaitę. Nerijus Bliujus, Kęstutis Vaišvila, Vilnius. Matot? Bet judesiukas atidirbtas. Nes, nu, aišku, būnas, žinai, sėdi, žaidi Fortnite'ą, tada į kambarį užina austėja ir reikia apsimesti, kad darai namų darbus.
Bet antra vertus, ponios ir ponai, savo ekranuose ką tik matėte trumpametražį filmą Konservatorių darbas Seime nuo 16 iki 20 metų. Tris metus žiovojam, ties ketvirtais nutaisom rimtus veidus, nes rinkimai artėja ir kažkas mus gali stebėti. Gabrielius taip pat pareiškia, nesijaučias vertas vaiko pinigų. Tai aišku, kad nevertas. Turi būti anūko pinigai. Bet aš vis tiek irgi nesuprantu, nu tų vaikų. Vertas, nevertas, padėta košė, ponosim valgyk. Visi vaikai kaip vaikai, Gabrielius kaip visada išsidirbinėja. Televizijos kameros nepagailėjo ir labai gero mūsų laidos draugo Petro Gražulio. TV3 operatorius užfiksavo, kaip Petras iki sinusų įsigrūdo nosį, pirštą į nosį, ištraukė liūlį ir priklyjavo papalangį. Įva, sėdžiu ir nieko nebuvo. Sėdžiu kojam, mataškuoju, viskas gerai. Paradoksas, tai, ką matėte, buvo mažiausiai purvina Gražulio veikla Seime. Stebuklų rubrika mūsų laidoje, stebuklai, kai konkursai laimėsi patys. Fotografas ir ištikimas Sauliaus Skvernelio ginklanešys prezidentinės kampanijos metu Marijos Jovaiša netikėtai laimėjo tautinio kostiumo populiarinimui skirtą konkursą už 43 tūkstančius eurų, arba kaip dabar madinga skaičiuoti, 0,14 keliuko. Dar netikėčiau, konkurso sąlygos skambėjo taip. Laimėtojas turi būti visuomeniai žinomas ir pripažintas fotografas, publikavęs foto tiražinių leidinių, surengęs nemažiau nei 3 autorinės parodas, publikavęs bent 100 tūkstančių vartotojų pasiekusią žinutę ir turėjo turėti nemažiau nei 10 tūkstančių sekėjų. Kitaip tariant, laimėtojas turi būti Marius Jovaiš. Aš manau, kad tiesiog, nu, ar reikia taip sudėtingai tas sąlygas? Buvo galima paprasčiau. Laimėtojo vardas turi būti iš 6 raidžių, ir prasidėti iš bet kurios raidės, svarbu, kad būtų tarp L ir N. Pavardė turi sutapti su kokiu nors praeitie žinomu krepšininku, net jeigu jis konservatorius. Dar jis turi būti įtakingo Seimo nario valstiečio sūnus, kuris per Skvernelio rinkimų kampaniją savo įmonėje įdarbino premjero komandos žmonės, bet tai jau, žinot, antrinis rezultatas. Kitaip tariant, laimėtojas turi būti Marius Jovaiša. Bet pakalbėkim apie dar vieną konkurso aspektą. Konkursas skirtas populiarinti tautinį kostiumą. Okay. Dabar visai neseniai išaiškėjo, kad ministro Verygos referentė Instagrame dalyjosi erotinėmis savo nuotraukomis. Pamatęs šitas nuotraukas, ministras komentavo, kad žmogaus kūnas visada gražu ir kad jis ne specialistas vertinti, bet ministras žinojo, kaip jis pats elgtųsi tokiu atveju. Jeigu tai būtų man klausimas, ar aš taip daryčiau, tai aš taip nedaryčiau. Ministras nuogas nepozuotų ir nuotraukų Instagramą nedėtų. Fair enough. Bet matant nukritusius vyriausybės reitingus, nu gal bent kažkas galėtų juos pakelti. Gal tikrai ne pro šalį būtų, žinot, toks tradicinis, erotinis, kalėdinis ministrų kalendorius. Referentė gali parekomenduoti fotografą tikrai. Bet dabar žiūrėkit, kovodama su nedorove, ministerija vis dėlto sureagavo. Jinai nuimė pozuotoje iš pareigų, sukeitė ją vietomis ir priskyrė viceministrui šešelgį. Viceministras, nu tikrai sako, kalėdos atėjo anksčiau. Bet, aišku, jis rokiruotės nekomentavo, ministerijos šaltinių teigimu jis intensyviai aiškinasi, kas yra tas Instagramas. Ir va čia yra momentas, kai dabar truputėlį aš turiu paaiškinti vieną dalyką. Nes daug kas nesupranta, kas yra efektyvus viešojo sektoriaus tarp institucinis bendradarbiavimas. Nu tai va, pamenat tą konkursėlį tautiniams kostiumams prominti už 1000? Būkim bėdini, bet neįsiki. Nu nelabai kam įdomus tie kostiumėliai. O čia dabar žiūrėkit, sujungiam 2 ministerijas, aprengiam referentę tautinių kostiumų, Marius padaro fotosesiją N18 ir važiuojam. Važiuojam. Ir jeigu kas 10 vyras nupirk savo žmonai tokį kostiumėlį, mes atmušim valstybinius 1000 per pirmą mėnesį. Net ir šūkį aš sugalvojo fotosesiją. Kas yra tarp manęs ir tautinio kostiumo? Nieko. Jaučiu, būsiu pirmas tokį šūkį sugalvojęs ir tai nieko bendro neturiu su Calvinu Kleinu. Reikia patentuoti. Kaip beje, Skvernelis patentavo prekės ženklą Tėvynės labui, skirtą politiniams susirinkimams rengti. Internetams iš karto kilo klausimas. Jeigu tai yra prekės ženklas, ar premjeras yra prekė ar įmonė?
Skaičius jums knygą Kabinetas 339, atsakymas aiškus ir prekė, ir įmonė. Kitas klausimas, o kaip bus su policija, kariuomenė ir šauliais, kurie jau senokai vartoja šį šūkį? Ar tu duodi priesaiką, sakai, tėvynės labui ir iš karto revoliutinį premjerų eurą? Nes tokia šiandien yra realybė. Bet yra ir gera žinia, laikykitės ten šiandien taip pat pateikė paraišką registruoti prekės ženklą keliuko labui. Sutapimas, bet mes irgi planuojam rengti politinius susirinkimus. Susirinksim ant asfalto viską. Beje, jis jau paklotas rekordiniu greičiu. Sveikinam savo valstybę. Kilus triukšmui, Skvernelis pasisakė, kad registravo pavadinimą tik dėl to, kad niekas kitas nenaudotų jo politiniais tikslais. Tai logiška, jeigu politinis tikslas yra įsivelti į konfliktą su šauliais ir dar labiau susimažinti savo reitingus. Socbebrų būrelis Seimo pirmininkui šią savaitę pateikė savo kandidatūrą į Konstitucinio teismo teisėjus. Juozą Bernatonį. Vat šitą bičą. Ne, tai pranešti turistų kačiai. Štai taip. Kurio žmogus, kurio teisingumo jausmas sutampa su kalėjimo paniatkiam, žmogus, kuris iš esmės yra lietuviško politinio bebro etalonas, žmogus, kuris turi Čekoslovakiško universiteto filosofijos mokslo laipsnį, o teisės magistrą baigė tik neakivaizdiniu būdu, mano, kad jis yra tinkamas užimti Konstitucinio teismo teisėjo vietą. Beje, taip mano ir Karbauskis, asmeniškai palaikantis Bernatonio kandidatūrą. Na, dabar pasisakysiu gan griežtai, laikykite tai patyčiom, jeigu norite. Juozai Bernatoni, šalin rankas nuo konstitucijos ir nuo demokratijos. Eik šalin ciniškas demagogė. Bet čia ne kaltinimas, čia tik mano nuomonė. Ir aš galvoju, jeigu į Konstitucinio teismo teisėjus būtų trys kandidatai, Juozas Bernatonis, senas aptrupėjęs asbestinis šiferio lakštas ir autostradoje partrenktas usūrinis šuo, aš rinkčiausi usūrinių šunų integravimą į teisinę visuomenę. Žalos valstybei vis tiek būtų mažiau nei pasirinkus Bernatonį. Ta suprato ir Seimo pirmininkas Pranckietis, pareiškęs, kad Bernatonio kandidatūras neteiks ir iš karto sulaukė Karbauskio atsako, kad jis dirba konservatoriams. Šitas niekada nesensta. Prezidentas pareiškė, kad fiziškai nėra laiko susitikti su premjeru šią savaitę, bet panašu, kad vyrukai planuoja susibėgti pirmadienį ir aptart reikalus dar iki biudžeto priėmimo, kas yra labai sveikintina. Nors premjeras problemų nemato nei dėl keliuko, kadangi telefonu kažką tai prezidentui jau paaiškino, taip jisai pasakė žurnalistams, aš prezidentui kažką tai paaiškinu, nei Jareko klausimu. Nu, o ministras Jarekas kalba toliau. Jis pareiškia, kad Skvernelio keliuko asfaltavimas vertas pasididžiavimo dėl greičio, kurio buvo atlikti tokie dideli darbai. Ponas Jarekai, internete gerokai pigiau nei už 300 tūkstančių galima rasti būdų, kaip pasididinti savo pasididžiavimą. Prezidento stuburo laukia dar vienas iššūkis. Seimas vis dėlto prastumė rinkimų kartelę iki 3% nuleidžiančias pataisas. Opozicija reikalauja, kad prezidentas vetuotų, Karbauskis iš karto sako, veto jam yra gerunda, bus atmestas ir bus dar viena pergalė. Na, o pasaulinė antidopingo agentūra VADA paskelbė sankcijas Rusijai. Už laboratorijos dopingo duomenų klastojimą Rusija 4 metams yra šalinama iš tarptautinių sporto varžybų, įskaitant olimpines žaidynes. Rusijos visuomenės kilo į dvi dalis. Vieni puikiai supranta, kad šalis juodai prisidirbo, kiti mato akivaizdų pindosų sąmokslą. Ir viskas natūralu, kaip šitie žmonės gali tikėti VADA sprendimu, kai jie jau turi savo VADA amžiams. Ir savaitės naujienas aš baigiu nuostabiu mūsų kailių karalienės Nijolės Veličkienės pareiškimu, kad kailinių neturinčios moteris stovi ant žemesnio visuomenės laiptelio ir jų dukroms reikia nuomažiant skiepyti, jog tik kailiniai daro moterį sėkmingą ir efektingą. Puikiai! Dar anksčiau ponė Nijolė paaiškino, kodėl karakulio kailiniai yra gerai toms, kurios nesiekia aukštumų ir davė patarimų vyrams. Jei norit patraukti moterį iš karjeros ir uždaryti namuose, pirkit jai karakulį. Bet nepirkit Baikalo nerpos, nes tada moterį atvesit į Seimą ir turėsit didelių problemų. O dabar, mėly draugai, pagrindinė laidos tema. Kaip tapti sėkmingu ir turtingu, ir sėkmingu, ir turtingu, ir greitai. Aš pateiksiu realius faktus, kodėl vieni žmonės pasiekia daugiau už kitus, o kiti mažiau. Tai pirmas bruožas, kuris skiria sėkmingus žmonės nuo nesėkmingų, tai yra nuo daug pasiekiančių,
ir nuo mažai pasiekiančių, tai yra, kad tie žmonės sėkmingai sugeba dirbti ties vieną užduotim, iki kol ji bus padaryta. Airinas šioje temoje bus mūsų kelrodė žvaigždė. Dabar dirbti viena tema. Variantų yra įvairių. Galima sėkmingai ištekėti, kaip tai padarė Melanija Trump, ar Meghan Markle, ar Arvydas Širinskas. Galima sėkmingai išsiskirti, kaip tai padarė Viktoras ir Jolanta, arba Mackenzie Bezos. Galima šūktelti all in, kaip Guoga, arba I'm out, kaip Adomaitis. Galima laimėti loterijoje, arba galima parduoti 40 000 knygų, kaip uždirbti milijoną. Kodėl aš tai pasakau? Nes aš jau viskas. Aš ir sėkmingas, ir turtingas, ir porno industrija su didžiais bankais manęs nekenčia. Ir viską padariau, būdamas namuose per kriptovaliutas. Šiemet 3 mėnesius nupirktose interneto reklamose apie tai Skalambijos sukčių sukurtos reklamos, kaip aš atsitiesiau po bankroto, uždirbau 2,3 milijono eurų ir galiu paaiškinti visiems, kaip tai veikia. 2,3 milijono, tai čia yra maždaug beveik 8 premjero keliukai. Ir kai aš sužinojau, jog žmonės realiai tiki šitomis nesąmonėmis, daro, ką jiems liepia sukčiai ir tikėdamasi greitų pinigų praranda turimus, pasidarė liūdna. Dar liūdniau pasidarė, kai priejo antra reklamų banga, kur jau Arūnas Valinskas gyrėsi uždirbęs 5 milijonus eurų. Ta prasme, aš suprantu, kad sukčiai ten visa kita, bet kodėl Valinskas uždirbo 2x daugiau? Bet apie tai ir pasikalbėkime. Ne apie tai, kodėl Valinskas uždirba 2x daugiau, o kodėl žmonės nori greitai praturtėti, neįdėdami didelių pastangų, tapti sėkmingais ir visada atsiras, kas jiems padeda. O priežasčių daug. Jeigu reikia rinkti sunkų ir ilgą darbą, greitą sprendimą, viskas aišku. Kai kurie žmonės galbūt tiesiog nepasitiki savim. Kai kurie turi žemą savivertę. O kai kurie pavydi tiems, kuriems sekasi ir ieško greitų kelių, kaip juos pasivyti. Pradėkime nuo knygų, kurios tau pasakys, kaip tapti turtingu per savaitę, susirasti draugų per 3 dienas, ar tapti įžymiu per vieną kelionę į Abu Dabį. Saviugdos knygų istorija tokia pati sena kaip ir žmonijos rašto. Juk žmonės ėmė vienas kitą motivuoti dar rašyti neišmokę. Kas yra piešiniai ant urvų sienų? Va, vaikai, žiūrėkit, kokie mamutai ganosi. Jos reikia visų kolektyvų vytis, kad pilvas neurkstų. Biblija. Taip, motivacinė ir saviugdos knyga. Pradžios knygoje yra trumpas instruktažas žaliems, kaip per 6 dienas sukurti visą pasaulį ir išasfaltuoti keliuką. Po to kitame puslapyje jau aiškinama, kas bus, jeigu klausysi žmogaus kalba šnekančių roplių ir valgysi svetimus vaisius. Na, aš nežinau, ar tam reikia skaityti Bibliją, bet aš jau po pirmos išsuktos ausies vaikystėje supratau, kad valgyt obolius nuo kaimino obels ne gerai. Senovės Romoje klestėjo saviugdą. Ovidijaus meilės meną Akropolėje šlavė nuo prekystalio tie, kurie norėjo išmokti taisyklingai bučiuotis, o rimtesni vartė Boetijaus filosofinės paguodas. Boetijus jas parašė laukdamas mirties bausmės kalėjime. Nuo seno žinoma, kad niekas taip nemotyvuoja aiškintis filosofijos, kaip budelio kardas. O štai 19 amžiaus viduryje anglas Samuelis Malcas važinėjo po šalį skaitydamas paskaitas, kad skurda lemia žalingi įpročiai. Vėliau jas sudėjo knygą, kuri taip ir vadinasi – Self-Help. Nu, toks ankstyvasis Uspaskichas buvo. Ir ji tapo pirmuoju saviugdos mega bestselleriu. Per metus buvo parduota 20 000 egzempliorių, Smilesui būnant gyvam 250 000. 19 amžiaus viduryje. Smilesas akimirksniu tapo žvaigždė ir gyvenimą būtų treneriu, o leidyklos, kuri atsisakė leisti self-help vadovas, po 20 metų dalyvavo šventinėje vakarienėje, sėdėjo šalia jau žvaigždės Smileso ir paklausė, kada mes turėsime garbę išleisti jūsų knygą, serė? O Smilesas atsakė, jūs jau ją turėjot, serė. Todėl yra žmonių, kuriems pakanka tiesiog įkvepiančių frazių. Kai kurie Facebook'o gyventojai daugiau nieko neveikia, tik keurą dieną krauna postus, kuriame yra inspiruojantis peizažas ir inspiruojantis žodžiai. Nu, iš serijos, kad ir kuo kaltintų mano vyrą, aš stovėsiu jam už nugaros ir padavinėsiu šovinius. Čia tais atvejais, kai žmona nėra savim labai patenkinta. Arba yra Agnė Zokienė. Arba už kiekvieno didžio vyro yra dar didingesnė moteris. Čia, kai žmona patenkinta, bet kuklinasi. Arba yra Agnė Zokienė. Arba aš paimsiu iš to didžio vyro visus šovinius, namą, akcijas, meko kolekciją ir ubagais paleisiu. Čia tikrai Agnė Zokienė. Kai kurių frazių autorių niekas ir nežino, bet dažniausiai, jeigu autorius nežinomas, frazė priskiriama Čerčiliui. Jeigu tikėtumėm visomis jo citatomis, tai yra žmogus, kuris pirmą įkvepiančią frazę pasakydavo vos pabudęs, o paskutinę jau migdamas ir visada būdavo kruopštus sekretorius, kuris viską užrašinėdavo. O jeigu žodžiai frazės keistai sudėlioti yra, tai čia aišku bus joda iš žvaigždžių karų.
Įsivaizduojat, kas būtų, jeigu Kamblevičius sugrįžtume su Joda? Reikalavimai moraliniai yra problema, prezidentūros atstovai neapibriežti. Aišku, yra citatų, kurių autoriai žinomi. Sakykime, Bismarkas yra pasakęs, kad žmonės, kurie mėgsta įstatymus ir dešrą, neturėtų žinoti, kaip daromi ir tie, ir tai. Na, čia toks labiau demotivuojantis. Nes jeigu dėl Seimo mes jau seniai nebeturim iliuzijų, tai dėl sasiskų dar norėtume vilties turėti. Eleonora Roosevelt yra pasakius, maži žmogeliukai aptarinėja kitus žmonės, vidutiniai įvykius, o dideli reiškinius. Mes papildom, o tie, kurie nėra išrangus ir nesikuklina aptarinėti viską, yra Laisvės TV. Daug gerų, blogų inspiracinių frazių yra paleidę Leninas ir Stalinas. Pirmasis pareiškė, kad ne kiekviena virėja gali valdyti valstybę. Kas žiauriai demotyvavo visas virėjas, jos pasitarė ir nubraukė ne citatos pradžioje. Stalinas pažymėjo, kad kiekviena klaida turi savo vardą ir pavardę. Pilną klaidų sąrašą galite rasti Seimo internetinėme puslapyje. Bet realiai vien iš frazių pinigų nepasidarys. O kas yra visos šitos saviugdos knygos, filmai, paskaitos, koučeriai, šmaučeriai, motivuotojai, sėkmės pardavėjai, tai yra puikiai išvystyta globali industrija, kuri šiais neramiais laikais auga greičiau negu Lietuvos vidaus produktas. Vien Amerikoje pagaminama tiek motivacinių pinigų, kiek gražulis nutepa liulius papalankė. Žiauriai daug. Billions and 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 billions. Daugiausiai gero gyvenimo vilties parduodama knygų pavidalu. Tai nupieškim žmogaus perskaičiusio pagrindinės motivacinės knygas paveikslą. Visų pirma, žinoma, motivuoja pinigai. Let's talk about how to make some money. Motivuojančių knygų skaitytojas nori būti turtingas. Nu, bent jau turtingesnis nei tavo tėtis, kuris nemoka gyventi, kaip sakė geriausiai pasaulyje parduodamos motivacinės knygos autorius Robertas Kiyosaki. Praturtėjimo būdų yra daug, svarbiausia laikytis principu, kad ne tu turi dirbti, o pinigai turi dirbti tau. Šitas posakis buvo daug vertingesnis, kol nepanaikino vergijos. Antra, kai jūsų pinigais gerai, norisi, kad išsipildytų troškimai. Motivatorė Rhonda Byrne siūlo pozityves mintis. Jeigu ko nors labai norėsi ir apie tai galvosi, sako jį, taip ir bus. Nes visata galų gale neapsikęs šitų kvantinių minčių vibracijų ir kai jau duos tau visko, tai sukaupu. Nu, aš nežinau. Nu, žiūrėkit, Ramūnas su Agne nuo birželio ir nori, ir galvoja, ir sapnuoja, ir prašo, ir grasina, kad pranskėtis pasitrauktų, o tas kaip sėdi savo kėdėjai, taip sėdi. Tai va, tų pozityvių minčių man metodas abejotinas. Trečias, noris būti efektyviu kaip Britva. Stevenas Kauvis sako, jokių nesąmonių trikdžių, pjauni tiesiai link tikslo, taip, kad tik purslai šalis tiksta. Nu, man skamba tarsi instrukcija, kaip jaunam BMW vairuotojui greičiau pasiekti stotelę. Ketvirta, įtaka. Mes esam socialūs gyvūnai. Robinsono Kruzo idylė ne mums, mums reikia draugų. Arba tų, kuriems galėtume aiškinti, kaip ką daryti ir kad jie nepyktų ir galvotų, kad esi fainas bičas. Tai reikia žinot, kaip kitus valdyti, sako Deilas Karnegis. Jeigu nemoki, tai išmok. Labai naudingas patarimas, jeigu planuoji kurti savo sektą. Šitie punktai atitinka geriausiai parduodamas motivacinės knygas pasaulyje eilės tvarka. Jų yra išleista 100 milijonų kopijų, išversta mažiausiai į 30 pasaulio kalbų ir tai tik Ledkalnio viršūnė. Nes yra šimtai kitų, kurie tos pačius savipagalbos klausimus varto, galbūt ne taip komerciškai sėkmingai, bet labai sėkmingai atrajodami. Na, o mes, lietuviai, ar mes turim trenerių, kurie žarsto patarimus į kairę, į dešinę, negaili mums popieriaus, YouTube video juostos ir žmonių laiko paskaitose. Žinoma, juos galima skirstyti į dvi rūšis. Vieni, kurie neturi jokių įrodymų, kad yra specialistai, ir kiti, kurie turi daugybės keistų mokymo įstaigų sertifikatų. Pavyzdžiui, moteris turėtų lydytis nuo žymiosios šokoladas sielai, kūrėjos Rūtos Banionytės, kuri savo knygoje žada atskleisti moteriškumo pasitikėjimo savimi ir sėkmės paslaptis. Autorė garantuoja, kad perskaičius knygą turėsi visus įrankius tapti moterim, kuriai bus neįmanoma atsispirti. Jei, aišku, pritarė Nijolė Veliškienė, kad dar kailinukus užsimesk ir bus iš šios super viskas. Man atrodo, šią knygą reiktų skaityti pakaitom su Širinskienės disertacija, kad išlaikytum balansą. Lyg jau ir pasirašai šokt milijonierių į lovą, bet tada susimastai apie dievo bausmę. Aš iš tikrųjų taip norėjau jaustis. Man atrodė, kad kaip aš pamatysiu savo pačios rašytą knygą, tai bus varuta, pagaliau tu padarei kažką tokio, ko tu gali didžiuotis. Ar ne? Aš tik norėčiau pabrėžti, kad Rūta oficialiai savo kanale patalpino video, kuriame sako, kad nepyksta, kai mes apie ją kalbam Laisvės TV.
Aš tik pastebėsiu, kad oficialus jos kanalo aprašymas yra kaip tapti moterim, kuriai neįmanoma atsispirit. Na, bet aišku, nieko sudėtingo. Jeigu tu gali išvardinti visus Lietuvos futbolo rinktinės polėjus, atnešti alaus prie Žalgirio rinktinės ir nupirkti naujausią PlayStation konsolę, gali sulaukti pasiūlymo tiekėt, dar nespėjus išėti iš parduotuvės. Taip pat, primenu, kad vienas iš esminių jos patarimų tvariems santykiams su vyrais buvo toks. Šnipždėt jam į ausį, kad aš be triusikų. Šitas yra toks pavojingesnis. Labai priklauso nuo aplinkos. Nes, nu, aš galvoju taip, jeigu kino teatre, ok. Jeigu po susitikimo su direktorium dėl algos pakelimo, nelabai. Kita vertus, jeigu, pavyzdžiui, man moteris tai nuolat šnipždėtų jausi, man kiltų įtarimų. Arba ji nemoka naudoti skalbimo mašiną, arba ji visiškai neturi pinigų. Beje, mes esame geriausias įrodymas, kad Rūta Banionytė gali parodyti kelią į sėkmę, ne tik moterims. Štai prieš 1,5 metų sukūręs jos video apžvalgą šmaikštusis Polas Demiko užsitikrino amžiną šlovę ir laidą populiaresnėme Laisvės TV X kanale. Ta krūtinė, žinot, lipanti iš lėmenuko arba ten, aš betriusiku, tie visi dalykai iš tikrųjų yra šiek tiek pasenę. Atsiprašau, ką? Šiek tiek pasenę? Kodėl aš niekada nesusidūriau su tokiais dalykais? Jokia mergina man niekada nėra sakiusi. Aš betriusiku. Labas, Laura. Žiūrėk, turiu tokį klausimėlį. Aš jau gali pasirodyti šiek tiek keistas, turint omeny, kad tu dabar darbė, bet... Ar tu su triusikais? Alio? Pauliau, sveikinam su tokia mega, mega, mega girita karjera. Padėkuok, aišku, ir Rūtai. Na, o iš mūsų keliauja tamstai klausimas, kada bus kita STT serija. Na, o šokoladas sielai atrodo šiaip tokia miela durniukė su iniciatyva, bet kai kurios tos iniciatyvos gali būti ir brangiai kainuojančios, ir tokios keistos. Štai pavyzdžiui, ji išsamei išdėsto, kodėl moteris, norinčios išspręsti visas intimes problemas ir atrasti jaunystės ir grožio paslaptį, turėtų pirkti iš Rūtos nefrito kiaušinį ir nešioti jį įsikišusios į intimę vietą. Rūta tikina, kad kiaušinis ten padės susitvarkyti ir su nevaldomu užkandžiavimu, ir su senom nuoskaudom. Nu gal... Du kiaušiniai iš Rūtos rankų, tik šiandien jums būtų už pusę kainos 127 eurai. Šiuo atveju posakis boba su kiaušais įgauna visiškai kitą atspalvį. Aš ne moteris, bet labai susidomėjau. Nu, labiau dėl to nevaldomo užkandžiavimo, nes... Tai nuėjau internetą pasitikrinti. Ten ginekologai ir mokslininkai sako šiek tiek ką kita negu šokoladinė Rūta. Ar nefrito kiaušiniai saugus? Na, sako mokslininkai, jie nėra žalingi, bet geriau nekiškit kur nereikia, nes svetimkūnių kišimas gali sukelti infekciją. Nu, čia kaip rozetė. Jis saugi, bet pirštų nekiškit. Ar yra koks nors moksliškai pagrįstas įrodymas, kad jie duoda naudos? Ne. Ar tikrai tai yra senovės Kinijos paslaptis? Ne. Ar kiaušinių pardavėjai jau yra užlėkę teisiškai? Taip, vieni jau gavo 150 tūkstančių dolerių baudą už melavimą. Ką daryti? Nesikiš nefrito kiaušinių. Knygą su patarimais išleido ir mūsų laidos draugas Viktoras, mano lygos ir priešai, mano geriausi mokytojai. Kaip parašyta aprašyme, knyga skirta visiems, kurie nori būti laimingais, turtingais, sveikais, puikios fizinės formos ir lydimais sėkmės karjeroje, šeimoje, visuomenėje ir taip toliau. Vėlgi, realiai trūkda ta pabaigos pirkit kiaušinius. Arba gurkus. Absurdiškiau būtų, jeigu Viktoras parašytų, aišku, atnaujintą lietuvių kalbos žodyną, bet aš nežinau, aš bandau spėti, ko mane gali išmokyti mano lygos. Pavyzdžiui, bronchitas arba snargliai. Snargliai gali išmokyti, kaip nebūt gražuliu, o bronchitas, kad tai yra vienas malonumas žiūrint į snargliuotą gražulį. Viktoras, aišku, jokių video neįrašinėjo ir niekur nieko kišti nesiūlo, nebent sveika protą, balsuojant už jį, bet mes žinom, kad jis tikrai nepyksta, kad mes apie jį kalbam. Dar vienas lietuviškų saviugdos meistrų Alex Monaco ir dviejų kupinos pažadų knygos. Kas norėtų būti super laimingas? Visi. Kas norėtų būti super, super laimingas? Dabar pasakykit, kas žino didžiausią sėkmės paslaptį?
Sėkmė tai yra sprendimas. Aš Šaunuolis. Noriu tik pastebėti, kad susirinkusi publika yra panaši kaip Staso Michailovo koncertuose Kompensos salėje. Visos moterys, visos kažką rėkia ir visos tiki, kad viskas, ką šneka Aleksas, yra skirta tik joms. Aleksas dar nėra įrašęs video, kuriame sako, kad nepyksant mūsų, tai gal jau ir pats metas bus. Knygų yra šimtai ir mes nesišaipom iš konkrečių autorių. Nu gal čiučiut. Mes norim pabrėžti, kad visos jos realiai yra vienodos. Vienodi pažadai, vienodos klišės skirtingais viršeliais. Kaip Grybauskaitės kostiumėlį. Jūs galite įrodinėti, kad jie yra įvairių stilių, medžiagų, atspalvių, nu bet, come on, mėlyni. Tikimybė perskaičius visas šitas knygas tapti sėkmingų yra lygiai tokia pati, kaip už tuos pinigus nusipirkus telelato bilietus išmirkyti jos šventintam vandenį, per pilnatį nuogų užpakalio apibėgti tris ratus aplink Olifėjos ofisą ir tikėtis laimėti milijoną. Kaip sakė Čerčilis, jeigu gali nerašyt, nerašyk. Nu, gal ne Čerčilis. Bet kaip mes minėjom, Čerčilis visada tinka. Knygos yra gerai, bet jos turi vieną neišsprendžiamą problemą. Jas reikia skaityti. Tam reikia laiko, kantrybės ir gebėjimo skaityti. Bet laiko nėra, nes kaip sakė Vinsonas prie Dunkirko, do it before the Germans come. Reikia greitesnio sprendimo. Kai yra paklausa, pasiūla ilgai nelaukia. Coachingo specialistai auga kaip grybai po lietaus. Naujos partijos prieš rinkimus arba vienmandatininkų pageidavimai prieš naują biudžetą. Bet kaip ir banko aktyvai. Terminas gražus, bet nelabai aiškus. Kas yra coachingas? Patys coacheriai negali kol kas suformuoti vieno bendro paaiškinimo. Kad ir kaip jie aiškintų, vis tiek tai skamba kaip Puteikio rinkiminis šūkis. Tarptautinė coachingo specialistų asociacija siūlo mums tokį apibrėžimą. Coachingas yra kūrybingas procesas su klientais, išprovokuojantis mąstymą ir skatinantis juos pilnai išnaudoti savo asmeninį ir profesinį potencialą. Skamba kaip Puteikio rinkiminis šūkis. Dar paprasčiau. Coachingas yra pokalbis, kur vienas užduoda klausimus, kitas juos atsako. Kuo tokie pokalbiai skiriasi nuo virtuvinių pasėdėjimų prie čerkos? Arba vizito pas psichologą? Skiriasi. Pradeda nervintis coacheris. Skiriasi. Skiriasi labai rimtai skiriasi. Gerai, modeliuojam situaciją. Žiūrėkit. Pas jūs atėjo kolega ir sako, paskolink šaibų. Jūs pinigų jam neduodat, o siūlot alternatyvius būdus užsidirbti arba teiraujatės, kaip jis valdo savo finansus ir kaip jis atsidūrė šioje padėtyje. Tai šiuo atveju jūs esat nešlikštus šiknius, kaip sakyto anksčiau, o coacheris. Štai jums viena žymiausių coachingo sesijų. It is the world that has been pulled over your eyes to blind you from the truth. What truth? That you are a slave, Neo. Like everyone else, you were born into bondage, born into a prison that you cannot smell or taste or touch. A prison for your mind. Coachingas tai yra pokalbis. Todėl galima drąsiai sakyti, kad Tautvydas Marčiulaitis per TV formą nešaipėsi iš Tomaševskio dėl jo nesuvokimo, kas yra banko aktyvai, o coachino. Tik aišku vienas niuansas. Neįmanoma pažadinti žinių, kurių nėra. Pabrėšiu, tikrai yra coacherių, kurie žino, ką daro. Bet nedaug. Nu, čia kaip sporto klube. Vieni treneriai turi sertifikatus, kiti tik spaką ir bronzinį įdygį. Nu, pas kur eisit? Dauguma jų turi tiek pat kompetencijos vesti verslo, finansų ir santykių mokymus, kiek Ramūnas konsultuoti dirbtinio apvaisinimo klausimais. Kažkur girdėjo, kažką skaitė, turi suvokimą, biškį mokėsi genetikos. Turbūt vienas žymiausių ir keiščiausių Lietuvos koučerių yra Algirdas Karalius. Nu, idealiai tinkantis sėkmės mokytojo pavardė. Į savo seminarus atėjusius žmonės jis vadina elitu, to visus likusius nevykeliais. Tai 80 procentų žmonių, kad ir kaip būtų negražiai skambėtų, jie yra iš principo loseriai. Jie taip ir neįvaldo savo profesijos. O 80 procentų gydytų geriau pas jos nepatekti. Mes visuomet ieškom, ką geriausia. Palaukit. Tai tada reikia iš principo keisti viešojo sektoriaus užmokesčio augimo gairės. Jeigu 80 procentų darbuotojų yra loseriai, tai apie kokį algų kėlimą mes kalbam? Tai gerai, tegu važiuoja. Paliekam 20 normalių ir užteks. Viskas, problem solved. Žiūrim toliau. Ot lygiai, kaip ten ta korijėtė, kurį ten esi nuomodavęs. Nu ką, jinai geriausia muzikantė? Nu ne, tikrai yra talentingesnių. Yra tikrai pudresnių. Bet į Guinness rekordų knygą pateko. Ir taip yra visur. Tai pirmiausia, Vanessa May nėra korijėtė. Yra Britė gimusi Singapūrė. Nu jam vienodai, ten iš šitie. Siaurakė. Antra, į Guinness rekordų knygą jie pateko ne dėl to, kad yra talentingiausia,
O todėl, kad būdama vos 13 metų tapo jauniausia solistė, kuri rašė Čaikovskio ir Bethoveno smuiko koncertus. Nu, bet argi kažkokia ten kazakė iššokus iš orkestrų duobės ir dabar gadins maestro gerą pasakojimą. Čia buvo pirmas video YouTube, pirmas 10 minučių, tikrai nuostabu. Gal kažką, Algirdai, dar apie santykius patartumėt? Jeigu norit, kad jūs mylėtų, duokit prieigą. Vyrams rekomendacija. Norit gauti neterminuotą prieimą prie terminalo. Jo, ir kad nebūtų skaitliukas, aš tau vakar. Kiekvieną dieną duokit moterį ką? Gėlių. Gėlių. Nes tai funkcionuoja pasaulis. Ir nors visi moterim atrodo vyrai manijakai, jeigu ne mūsų manijakiškumas, iš viso pasaulio ne. Žmonės už tai moka pinigus. Nu, bet svarbiausia, kad jam smagu, jis juokiasi. Bet aš dabar galvoju, nu, įsivaizduokim, yra pora, ne, vyras ir moteris. Ir vienas vaikšto pas karalių, kitas pas baniunytę. Ir vienas nori neterminuotų priimą prie terminalo, o pas kitą nefritiniai kiaušiniai ten. Nu, tai kaip? Kaip to? Ir apskritai, aš tai nepradžiu galvoju, kad jis kalba apie suskystintas dujas. Tai independence. Bet man matot, atskleidė laimingų santykių formulę. Vyrai elgiasi kaip seksualiniai manijakai ir ant to laikosi pasaulis. Aš negaliu patikėti, kaip tai yra seksistiška. Ir plus jisai žlugdo Banionytės knygos filosofiją. Rūta, stabdyk tiražus, viskas yra kur kas paprasčiau. Bet Algirdas Karalius nededa visų kiaušinių vieną krepšelį. Jis prisistato ne tik kaip sėkmės mokytojas. Jis dar gali patarti, kaip labai greitai kolibrio metodu išmokti užsienio kalbas. Jis gali jūs užhipnotizuoti, jis gali išmokyti oratoristės, išmokti piešti, greitai skaityti, pagerinti atmintį, kaip auginti vaikus ir viskas pas jį yra per minutę. Tokiu greičiu tik triušiai dauginasi ir Ramūnas kaltina konservatorius. Idealiai visą šitą šūdų malūno karuselę iliustruoja jo knygos Sėkmės instinktas įvadas. Cituoju. Aš specialiai viską supaprastinau, išėmiau iš šios knygos visą nereikalingą mokslinę terminologiją. Aš nenagrinėsiu, kas pirmas, kas antras pasisakė vienu ar kitu klausimu. Aš nenurodysiu šaltinių ir tai darysiu ne todėl, kad negaliu to padaryti, bet aš tai pasieliksiu, nes ši knyga skirta žmonėms, kurie siekia vieno paprasto tikslo. Jie nori būti laimingesni. Va, Algirdas būtų puikus politikas. Jis supranta, kad kuo kvailesnė visuomenė, tuo paprasčiau ją manipuliuoti ir jį neša tau pinigėlius už nerealistinius pažadus ir neužduoda nereikalingų klausimų, jeigu tu tik tai pažadėsi jiems neribotą prieimą prie terminalo. Aišku, šiek tiek liūdnesnis koučeris yra pats pačiausias alfa patinas Sairinas, ar ne? Mokymus, kaip suviliot merginas, jis siūlo DVD formatu vidutiniškai už 300 eurų. 19 metai, kriptovaliutas, DVD už 300 eurų. Jūs juokaujat, blėt. Aš asmeniškai labai abejoju, ar dar galima kažkaip išgelbėti žmogų, kuris perka viliojimo seminarus DVD formatu. Aišku, Airino aukso amžius buvo prieš kokius 5 metus, kai Vilniaus gatvėse ir klubuose merginai buvo neįmanoma ramiai pasitempti pėtkelnių, kad prie jos neprišoktų 3 lakuotų plaukų savininkai su lėkštais klausimais ir bandymais pašopdinti, nenumindant kojų. Laisvai galiu ir prieiti, ir užkalbinti, pabendrauti. Jeigu nu, prieinu su tikslu ten numerį gauti, tai nu, būnu gaunu numerį, būnu negaunu. Reiškia, nu, jinai prarado puikų šansą. Kažkodėl savo mokymuose Airinas pamiršo paminėti, kad per prievartą žmonių graibimas yra nedominavimas, o priekabiavimas ir tai turi turėti rimtų pasiekmių. Ir turėjo. 5 mėnesius kalėjimą po nulį. Daugelis šitoje vietoje, aišku, jau palūštų. Nu viskas, nu ką, nu viskas, karjera baigta. Bet niekas tavęs nepastato ant kojų taip, kaip meilė. Meilė pinigams. Šitas webinaras yra sufilmuotas daugeliu tiesiog klausimų, prašymų. Nes daug žmonių nori tiesiog būti sustiprėti teisėje, sustiprėti, kaip dirba kriminalistai, policija, kaip tu jautysi išėjęs iš kalėjimo, kaip nepatekti į kalėjimą, kaip nebijot kalėjimo, kaip pasitikėti dar labiau savimi ir taip toliau. Vos už 29 eurus galima gauti visą Airino už grotų sukauptą patirtį ir visą literatūrą, kurią būtina perskaityti, norint žinoti, kokia atsakomybė gresia už tam tikrus veiksmus. Nu, aš galiu be seminaro ir visiškai nemokamai jums pasakyti, kokia tai yra literatūra. Baudžiamasis kodeksas. Ir kainuoja vos porą eurų.
Beje, Airinas vėl laisvai ir vėl ieško modelių. Tai atsargiai. Na, o ką daryt tiems, kurie neturi tiek užsispyrimo ir naglumo? Neliūdėkit, gal jūs tiesiog neįvertinat savo indėlio į visuomenės gerovę? Nesvarbu man, ar tu esi šalies prezidentas ar prezidentė. Ar tu esi žmogus, kuris šiandien guli, prieiki ir čia yra tavo šiandien darbas. Ne? Gilėti prieiki, galbūt apsišlapinus, bet tai irgi tarnauja visuomenė. Ne, ir klausimas kartais, ne, kas daugiau atneša naudos, nes proto žmogų per dieną gali praeiti šimtai žmonių. Ir matymas, kad jis nesirūpina galbūt savimą ne, ir savo išvaizdą, jo šiek tiek sujudina. Šiek tiek įkvėpimo duoda gyventi, eiti į priekį. Ne, ir tai yra irgi naudinga tiem žmonėm. Nesu tikras, ar tikrai žiūrėti į gulintį prieiki apsišlapinusi bišą man yra įkvėpimas. Bet čia buvo dar vienas dažniau sutinkamas mokymų specialistas, Romualdas Mačiulis. Kaip pats Romualdas save pristato, jis yra elgsenos ekspertas, verslininkas, konsultantas ir pranešėjas. Po sunkių gyvenimo išbandymų Lietuvoje ir užsienyje jis išsikėlė savo tikslą padėti bent 10 milijardų žmonių per ateinančius 1000 metų. Čia net Jėzus sako, vau, seniuk, stabdyk arklius. Vėlgi, mažas faktinis pastebėjimas, šiuo metu Žemėje dar tikrai nėra 10 milijardų žmonių, bet jeigu Romualdas planuoja padėti jiems visiems, kam pasiseks labiau gal po porą kartų, nors žinoma, per ateinančius 1000 metų gali viskas pasikeisti, aš siūlau, jog nedarykim iš ankstinių išvadų, grįžkim po šito klausimo po 300 metų ir kartu pažiūrėkim, na, kokia yra situacija. Bet Romualdas yra gudrus, jis veda mokymus ir konsultuoja tik sėkmingus žmonės. Nu, čia yra tas pats, kas nusipirkt naują iPhone'ą ir visiems aiškint, kad tu asmeniškai prisidėjai prie Apple akcijų kainos kilimo New Yorko Nasdaq biržoje. Jis giriasi, kad per valandą uždirba 5, o kartais ir 7 tūkstančius eurų. Aš tada nežinau, kam dar Romualdui reikia coaching žmonės apie finansinį priteklių, kuris ištraukia iš galvos kursų kainą 8 tūkstančių eurų ir po to numuša iki 575. O, tik šiandien. O jeigu perki 2 kiaušinius, tai už 200 kursai. Čia kaip tie Romai, kur prie turgos peilius stumdo. Iš pradžių 200 eurų, po to 20, a po to, nu, duok 2. Ir čia jau rimtas patarimas. Kai tu reklamuoji save, labai svarbu nueiti į kokį nors renginį, kur yra daug žmonių, ir ten filmuot, sudarant įspūdį, kad visi tie žmonės ploja tau. Ketvirtadienį, 19.00, jungis prie didžiausio Facebook Live Lietuvoje. Ketvirtadienį, 19.00. Tu turi ten būti ir prisijungti prie tūkstančių žmonių kartu su manim. Taip. Iki tikrai sėkmingo gyvenimo įvaizdžio liko nusifotkinti prie svetimo Lamborghinio, su valandai pasamdyta eskorto panele ir užrašyti mano įprastas rytas. No filter, happy life. Dar vienas gerulis treneris yra Martinas Driukas, kuris mus gali išmokyti įvaldyti seksualinį pajėgumą. Ir toks vyks seminaras Vilniuje. Ir jisai pats rašo, manęs dažnai klausia, kaip tu sugebi, kas per paslaptis, tiek daug nuveikti, rašyti knygas, keliauti po pasaulį pusę metų, vesti mokymus beveik kiekvieną savaitgalį, seminarus ir dar turi tokį raumeningą kūną, būdamas veganu. Šiaip, A, greičiausiai niekas neklausia. B, Martinas pats sako, kaip iš aukštesniojo A lygmens susiprojektavo metų trukmės savęs pažinimo askezę Vokietijos kalėjime. Iš tiesų, niekas taip neįgalina viršo seksualumo, kaip metai kalėjime. Ir tokių Martynų, Romualdų, Rūtų, Algirdų yra dešimtis Lietuvoje. Ir jie visi yra sertifikuoti ir diplomuoti, bet jie niekada nerodo tų diplomų ir galimai išrašinėja juos vieni kitiems. Ir mes tikim. Mes tikim, kad visi šitie koučeriai ir mokytojai nori padėti. Mes norim paslapties, kurios nėra, ir stebuklingo sprendimo, kuris apvers mūsų gyvenimą. Einam, kaip Elė su draugais ėjo pas Gudviną. Tik šiuo atveju visiems mums reikėtų smegenų. Kam reikia mokytis, jeigu gali pasirinkti pakoučinimo sesiją, kurioje tau entuziastingai primins, kad ir Geisas, ir Džobsas nebaigė mokslų, bet jie turėjo svajonę. Ir tu turėk. Tu moki mapo piergalius su nupieštais skaičiais, o gauni iš manęs energiją, paslaugas, žinias, čia daug vertingiau. Tai va. Jo. Kodėl taip atsitinka, kad seminarai ir mokymai,
kurie turėtų lavinti kritinį mąstymą, paverčia mūsų aklai tikinčiais populistinėmis blevizgomis. Mūsų kalbinti psichologai, rimti specialistai sako, kad žmonės perka tas knygas, eina į tos seminarus dėl kelių priežasčių. Giluminės, ta beprotiška gyvenimo skuba, kur mes gyvenam ir su jie susijęs nesaugumo jausmas ir poreikis viskas sutvarkyti. Ar tai būtų finansinės, ar asmeninės problemos. Svarbu jas išspręs greitai. Va taip, va dabar, čiop, čiop, insta, viskas. Kad nieko nereiktų daryti pačiam. Perskaičiau, atsikėliau nuo sofos ir jau net nereikia sakyti, op, kad peršaučiau per griovį. Ir čia yra pagrindinė problema susijusi su šitais dalykais. Nepagristi lūkesčiai ir lengvos sėkmės iliuzija. Ar jūs skaitytumėt knygą, jeigu įžangai būtų parašyta, kad reikės daug ir smarkiai dirbti įgyvendinant žemiau aprašytus principus? Nafik. Nu čia kaip pavyzdžiui Gitanas. Ar jis būtų ėjęs į prezidentus, jeigu būtų žinojęs, kad toks malūnas čia įsistuks? Dažnai iš motyvacinės literatūros tikimasi to paties kaip iš kulinarinės. Perskaičiau instrukciją, įmušiau kiaušinį, privariau cukraus, paplakiau šasti orkaitę ir štai puikiausias krembriulė per 5 minutes, nes nėra kada terliotis. Bet iš orkaitės pirmą kartą ištrauksit kažką geltono, bet tikrai ne krembriulė. Ir ne antrą, ir ne trečią, ir ne ketvirtą kartą. Not two, not three, not four, not five, not six, not seven. Reikės daug kantrybės ir laisvai besiganančių vištų kiaušinių per mikserį praleis, kol pavyks. Ir čia yra vienas receptas. Psichologai sako, kad yra ir vertingos savipagalbos literatūros, kurią negėda rekomenduoti klientams. Bet dirbant su motyvaciniais principais reikia valios, savirefleksijos ir disciplinos. Ir svarbiausia supratimo, kad ne autoriai yra atsakingi už aprašytų principų įgyvendinimą, o pats skaitytojas. Psichologai pabrėžia, kad tie motyvaciniai principai, kad ir patys geriausi, jie nebūtinai tiks dviem skirtingiam žmonėm. Nu čia kaip su vairuotojais. Yra vairuotojas ir yra BMW vairuotojas. Iš principo spaudžia gazą ir vieni ir kiti. Nu bet kada jūs paskutinį kartą girdėjot, kad koks nors, nežinau, dačia nuskynė autobusų stotelį. Pasitaiko, kad nepasisekus su motyvaciniam knygom, dažnas prisimotyvuojam iki klausimą, nu tai kas su manim ne taip, kad nesuveikia. Ir tada kartais ateini pas psichologą mažumėlę pasiaiškinti ir atrandi be galo įdomių dalykų apie save patį. Arba pradėti iš kito galo nuo psichoterapijos. Ir po to jau yra motyvacinė literatūra, kurią psichologai ramia sąžine rekomenduoja savo klientams, kai mato, kad padės. Ir aišku, yra tokių knygų, kurių geriau vengti. Bet viena yra aišku, nėra lengvo būdo praturtėti. Neišmoksit užsienio kalbos per minutę. Netapsit sėkmingu per 3 dienas. Reikia kantriai siekti savo tikslo, skaityti ne pirmas pasitaikiusias knygas, kalbėtis su diplomuotais specialistais, o ne su šarlatanais, kurie diplomus atsispausdino spalvotų printerių. Ir suprasti, kad jeigu ir pavyks sutrumpinti kelią iki sėkmės, tai bus išimtis iš taisyklės ir už tai galėsite pakelti taurę šampaną. Arba galima nusipirkti ir įsikišti nefritinius kiaušinius. Bent jau užkandžiauti noras tikrai praeis. Ačiū. Ir iki pasimatymo kitą savaitę. Ten jūsų laukia speciali laida iš Ruklos poligono, skirta kariuomenei ir kalėdinis interviu su arkivyskupu Gintaru Grušu. O tada jau ir naujametinis šou Neuž kalnų. Žiūrėkit mus, prenumeruokit YouTube, remkit Patreon'e ir pasitikite šventes kartu su Laisvės TV. Iki!